Kita priežastis, turto nepardavimo priežastis yra blogas pardavėjas. Blogas žmogus, tai žmogus nesugeba, visiškai nesugeba daryti tą, ką jam reikia daryti. Ar tai reiškia, kad jis iš karto turi perduoti, ar aš čia bandau skatinti, kad iš karto perduoti nekilnojamo turto agentui? Ne, aš kaip tik dabar noriu apšviesti pardavėjus ir pirkėjus, kad jie gali kuo puikiausiai susitvarkyti visus tos reikalus patys. Reiškiasi, bet labai dažnai būna, kad pavedamas turtas vesti derybas, pardavinėti užsiima močiutė, užsiima žmogus, kuris nėra prekybininkas, kuris net negali kalbėti. Tai paveskit studentui, kuris, reiškiasi, kalba ten ataskaitas, diplominius rašo, ar dar, tai tas geriau sukalbės. Ar ne? Jeigu nesugebi bendrauti, jeigu nemoki pardavinėti, neturi, vis tiek visoje šeimoje atsiras vienas žmogus, kuris turi pardavimo įgūdžių, kuris moka derėtis, kuris gali atstovėti derybinės pozicijas ir taip toliau ir panašiai. Čia yra didelė klaida, paveda žmogui, kuris visiškai nesupranta, kas yra prekyba, jisai nežino, ką galima sakyti, ką negalima. Nebūtinai, kad meluoti turi. Geras pardavėjas, sako, visi pardavėjai keliaus į pragarą, tai garantuotai. Kodėl? Nes neva daroma tokia prielaida, kad meluoja prekybininkai visi labai stipriai. Ir yra dalis tiesos tame, bet nebūtinai žmogus turi meluoti, bet kartais nereikia gal pasakoti tam tikrų dalykų, kurie silpina tavo derybinės pozicijas. Ir jeigu pradedi pasakoti tuos dalykus, kurie silpina tavo derybinės pozicijas, nu, faktas, kad tavo turto kaina važiuoja žemyn. Ir jeigu tu tai darai su kiekvienu žmogum, aš tą turtą parduočiau 20-30% brangiau. Jūs niekada to neparduosit, jeigu jūs neturite tų pardavimo įgūdžių. Tai vat klausykit šitos video ir mokykitės, kaip reikia pardavinėti turtą, kaip reikia išreklamuoti. Bet, žodžiu, blogas pardavėjas, žmogus pastatytas atstovauti, atsiliepti į skambučius ir aprodyti turtą, jeigu jis yra netinkamas, tai gali jum kainuoti labai brangiai. Ir vėl pabrėšiu, žmonės, kad sukaupti, įsigyti tą turtą, dirba užsienėse po 10 metų, dirba sunkius darbus, taupo sveikatą, aukoja ir taip toliau, bet kaip tik tai reikia daryti pardavimą, reiškia, į tą reikalą jie žiūri nerimtai. Nes galvoja, nu ką aš galiu padaryti, tiesiog nemano, kad gali įtakoti turto kainą, dėja tai yra netiesa. Turto kaina, geras pardavėjas, gali labai stipriai įtakoti. Ir kaip tai padaryti, bus aiškinama kitose video įrašuose. Iki.